Tvirtąją dieną greičiausiai jau mes padidinsime savo prisitraukimų kiekį iki 6 ir pabandysime padaryti juos 6. 6 paprastus prisitraukimus. Jeigu mums yra sunku tai daryti, tai galime padaryti ir pertrauką vieną dieną. Tačiau vėliau reikėtų siekti kitų tikslų, po truputėlį pereinant į pasikelimą virš skersinio visų kūnų. Taigi, iki sekančio karto.